Sveiki, kadangi Helovynas vis artėja ir artėja, tai puikia proga aplankyti dar vieną Helovyno parką, siaubo parką ar dar nuotykių parką, visaip galim pavadinti. Tai šiandien esu Kauno rajone esančiam Farmlando parke ir pažiūrėsim, kągi šis parkas mums pasiūlys. Šiaip vien tik tai įėjus į teritoriją pasitinka vaizdas su daug moliūgų, daug lempučių, tikrai geras vaizdas, o toliau einam ir pažiūrėsim, ką čia rasim. Eina savė, čia visas moliūgų rojus, aš nežinau, iš kur tiek moliūgų, kokį derlių turėjo gerą nuimti, kad, bet Helovynas juk ir yra moliūgų šventė, tai čia jų visokiausių, kokių tik tai nori, didesnių, mažesnių, žalių, geltonų, oranžinių. Yra zona ir su vaikais, jeigu nori atvykti, kad vaikai ant batutų galėtų pašokinėti su nuo čiuožyklų pačiuožinėti, tai irgi yra tokia zona padaryta. Beje, nuo sekmadienio iki ketvirtadienio parkas veikia būtent toks kaip labiau ramiai pasivaikščiot su vaikais, o jau penktadienio ir šeštadienio vakarais nuo 6 valandos išlenda visi zombiai, gąsdintojai ir visi kiti padarai ir tada jau toks biški rimtesnis parkas pasidaro. O geras, šita visai vaikų zona nemaža, čia kažkokio ir smėlis gal neveikia, bet čia ale pačiuožinėt ant lyno galima, ką čia, visokių namelių, šiaip jo vaikų zona tai visai nemaža. Nors šiaip keista atrodo tokia vieta, kur turbūt ne su vaikais dažniausiai žmonės ateina, bet turbūt pakankamai ir su vaikais šeimos atvažiuoja. Ir visiems tada tėvam biški siaubo, vaikam žaislų, žaidimų, kompromisas, visi randa ką veikti. Kažkokių ir žaidimų neaiškių turim. Startas. Ką čia reikia daryti? Jaučiu taip, ne? Pasiduodu. Apsižiūrėjom biškių moliukus, apsižiūrėjom vaikų žaidimų aikšteles, bet manau, kad reikia pradėti eiti ten, kur šiek tiek turėtų jau būti ir baisu. Tai čia nežinau, pirmiausia kažkoks labirintas, o siaubo mišką tai tiesiog vėl pasiliksim ant galo. Cirkas, bet cirkininkė šiek tiek nelabai jaukiai atrodo. Tokia, kuri labiau ne cirką parodys, o išgąsdins. Užeikim į taverną, kasgi gero. Sveiki gyvi, vakarieniauja matau. Barmenas pilsto gėrimus. Kasos aparatas toks modernus. Šiaip prigalvota, tikrai dekoracijų labai daug įvairių. Eina savo, bet taburetai biški gąsdina mane. Dabar betrūktų, kad tokio bam iš nugaros. Ne, gal aš einu iš šitos burės, man jinai nelabai patinka. Kažkas skambina, reikia pakelt. Alio? Nieks nenori su manim šnekėti. Arba jau niekam pagalbos nebereikia. O dabar einam, sakė, laidotuvės vyksta, tai būtinai reikia sudalyvauti ir jose. Turimės padėti prisikauti ir išpirkti tos nuodėmės. Ateikit, padėsit išpirkti nuodėmės nedorėliai. Visi kartojam vienodai, visi vienodai kartojam. Zose, laikom rankas, Zose, kelkis, Zose, kelkis, Zose, kelkis, Zose, kelkis, Zose, Zose. Ir reikia užtvirtinti, ne? Kad jau tikrai užtvirtintumėm. Zose, kelkis, Zose, kelkis, Zose, kelkis, Zose, kelkis. O, Zosytė prisikėlė. Dabar galės keliauti į dangų. Išpirkom nuodėmės. Ačiū, kad nepasididžiavot, kad užėjot. Ačiū tau irgi. Šaunuolių. Ačiū tau. Zosijai atrodo pasisekė. Padėjo stebuklingojo kunigėlio kalbas. Ir Zosė, sakiau, 2 mėnesius buvo mirus, bet atsikėlė, viskas gerai. Labas vakaras. Panašu, kad namuose nieko nėra.
Štai turi ir kompiuterį, ir spaudimo aparatą. O, panašu, kad šaldytuve šių namų buvęs gyventojas jau yra. Labas, gražuolė. Jezu, biški lūpas būsi per daug pasipūtus, man atrodo. Na nieko gal. Bet ir plaukai sutvarkyti. Na jo, kokių eksponatų tikrai nepamatysim. Čia tai nieko baisaus. Biški faršo, biški visokių mėsos gaminių ir mėsintojas. Nu, grinai kaip turgaus kokiam kioskelyje. Nu, okei, einam pažiūrėsim, kas čia per siaubo namas, kuo jisai mus nustebins. Jeigu ten buvo pakankamai ramu, jau kažkaip kai eini kur siaubo namas, galvoji, kad čia jau tikrai kažkas gali išgąsdinti. Pavyzdžiui, čia. Blemba, toks rankos tokios tikroviškas, net suabejoja, ar tikrai ne žmogus gyvas. Kiauliukas auga gyvena. Man atrodo, į kažkokią skerdyklą papuolėm. Kas čia toks piktas gyvena? Tamsu, šviest negalima, bet gal kažkas matysis, nes pagal garsus ir visa kita nefainai. Labas vakaras. Nu, atrodo, pirmą labirintą arba siaubo namą, kitaip sakant, praėjom ramiai. Porą žmonių išgąsdino. Šiaip tamsu, tai nežinau, video medžiago kiek matysis, bet šiaip dekoracijos, sakyta, tikrai papuošta gražiai. Po siaubo namo pabandom praeiti tiesiog paprastų labirintų, bent iš pažiūros atrodo paprastas, bet nežinau, gal ten irgi kažkas tai slėpsis. Tamsu, tai pavojų tikrai yra. Šnara krūmai ir toks galvoja, gal kažkas to iš krūmo išnirs. O, gyvūnėlių matau yra. Normatas, bet žąsis tiesiog gyvena. Nešalta gal? Gal pamaitina lankytojai. Čia pasirodo netgi visas mini zoologijos sodas. Ir žąsis, ir ožka, ir triušių, ir voro narvas netgi yra. Bet ne, čia toks ramus su vaikais pasivaikščiojimui parkelis, be jokių gąsdinimų, tvarkingai. Gąsdinimo eisim turbūt į siaubo mišką ieškot. Iš ten girdėjau tikrai garsų labai įvairių atsklinda. Aš taip ir sakiau, kad čia yra ne tik blogi dalykai. Žiūrėkit, ką radau. Barbekių vakarėlis vyksta. Nu, aišku, kepėjas gal biški jau pabuvęs, pagyvenęs, bet mėsytė, kojytė, rankytė. Atrodo, nu, pasvilė, bet čia nieko, žinokit. Tikrai viskas valgoma. Manau, kad vakarienė bus pats tas. Kaip ir prie siaubo namo, taip pat ir prie siaubo miško. Matau, yra nedidelė eilutė, bet prie siaubo namo, nežinau, gal geras 5 minutės užtrukom palaukti eilėj. Nu, šiek tiek vis tiek
dozuoja tą eilę, sakykim, kad ne visi susigrūdė eitų vieni paskui kitus, prie miško matau lygiai tas pats, eilutė gal šiek tiek didesnė, bet manau kokią 10 minučių ilgiau netruksim. Einam į siaubo mišką, tamsu, turbūt nežinau, gal manęs ir nelabai daug matosi, bet kas keisčiausia, kad labai daug grįžtančių. Vien tik tai ateina ir eina atgal. Tyla prieš audrą. Kažkas. Kažkas kažkur bus. Lembu. O, čia nieko blogo, tik tai gyventojas. Oi! Mes tik pro kiemą praėjom. Eina savo. Na gerai, šitas iški išgazdino. Į svečius galima? Ten saugu? Labai gerai. Jaučiu nelabai. Jeigu čia bus dabar, kai užsikursiu vakarėlis, tai bus. Mes tik pro kiemą praeinam. Bėgam, bėgam! Nepapjovė, viskas gerai, viskas gerai. Ops. Jėzus, blema, čia tai lėlė. Einam greičiau. Ar tikrai čia lėlė buvo? Labas vakaras, mes į svečius. Galima? Čia turbūt kažkas ir daugiau dar yra, ne? Oi, tikrai yra. Mes tik tai čia praeisim ir viskas. Lab, čia į svečius pas kažką užėsim, draugiški turbūt. Eina savo. Labas vakaras. Labas vakaras, mes tik pro kiemą praeisim ir viskas, nieko daugiau. Gražus labai namai. O! Ir jūs čia gyvenate, ne? Nu ką aš galiu pasakyti, kokį įspūdžiai po viso siaubo miško. Nu super, šiaip tai tikrai super. Labai gaila, kad negalima sublykstę filmuoti. Nežinau, gal įdėjau, sakykime, kelis vaizdus, garsus, kur kažkas girdėjosi, kažkas kažkur matėsi, bet šiaip suprantu, kad negalima sublykstę, nes, išblaškai ir savi, ir tuo pačiu animatorius, bet šiaip super. Miškas ir pakankamai ilgas, eini, jau to adrenalino tikrai gana. Ir jau galvoju, jau turėtų kažkur išėjimas būti, bet ne, prieini dar ir benzopjūklai, ir zombiai, ir kiškučiai labai draugiški su kirviais vaikšto ir visai. Šiaip super miškas. Šiaip labai fainos visos tos tokios zonos. Yra raganos virtuvėlė, kur galima kažką atsigert, galima dešrainių, galima dar kažkokių užkandžių. Tai šiaip vien visa ta tokia infrastruktūra, nežinau kaip pavadinti, padaryta visai nebloga, kad tu gali tiesiog vakarą praleisti su arbata, kava ir užkandžiais. Šiaip vienintelis, gal pasikartosiu, gaila dalykas, kad ir tie angarai, siaubo namai ir siaubo miškas,
ten žiauriai fainai, bet iš video pusės, iš video prasmės gaila, kad, tu beblikstės, kai filmuoji, tu nei mano veido matos, kai aš kažką į kamerą šneku, nei pačių, sakykim, tų kažkokiu tai, bet neįspoilinsiu, neparodysiu, kur kažkas po šito video važiuos, bet šį pasakysiu tikrai vert. Ypač dar angarai, kai angarai tiesiog nieko baisaus, bet tiesiog yra gražiai padaryta, bet miškas tai yra super, tikrai, vietų, kur išgazdina, tikrai yra. Kai gražus dantukai šito, o šiaip atrodo, gan viskas kaip ir greitai praėjo, bet užtrukom visas 2 valandas, kol vieną, kol pro kitą praėjom. Šiaip tikrai parkas niekiek nenuvylė, tikrai neįspoilino, nes daug kur ko nesimato, bet manau, kad tikrai turėtum apsilankyti šitam parke, dar tikrai jis veiks kelias savaitės. O jeigu pažiūrėjai šį video, tai nepagailėk laiko, parašyk komentaruose, kokius aplankė arba žadytų aplankyti siaubo parkus prieš šį Halloweeną ir iki kito video. Iki! Sporto fanas! Tai laikinkit visus videokus, visus. Geriausias youtuberis! O!